Čia matot džipą, tai yra 63 metų tikras džip Willys. Jisai buvęs prieš tai karinis džipas. Jame stovi praktiškai ta pati EV150 pavara, tik su vienu akumuliatoriumi. Tai jisai gali nuvažiuoti kažkur iki 150-200 km ir išvystyti 150 kW galingumą. Ką reiškia 150 kW šitam džipui? Tai originaliai jo variklis siekia 35-38 kW. Tai jis tikrai labai daug ką nustebina važiuojant kelyje. Na, o džipo istorija tokia, kad kai buvo COVID-as, realiai negalėjai niekur eiti, negalėjai nieko daryti, galėjai tik garažę sėdėti. Tai su tėčiu nusprendėm padaryti tokį projektą ir kartu savo rankom sukonstravom, sumontavom EV150 pavarą į tokį retą egzempliorių. Po kapotu matom bateriją, pakrovimo sistemą, variklis stovi per vidurį, pagrinde varo galinius ratus, galima sujungti ir priekinius, tačiau pavara turėtų omeny yra senovinė, be trečio diferencialo, tai posūkius išiminėti keturiais varančiais nelabai patogu. Nu, ne veltui yra tokie diržai įmontuoti, tai yra sportinio automobilio diržai, kad neiškristų, nes automobilis neturi nei durų, nei stogo, turi tik saugos lanką ir tvirtus diržus, kad ant posūkio, jeigu apvirstum, jie dar tave laikytų kažkiek. Kitas variantas, tai yra, kur džipas iš tikrųjų R&D projektas, tai jau yra mūsų įmonės inžinierių kūrinys. Čia yra kuriama nauja sistema 800 voltų, kuri išvystys apie 300 kW per vieną variklį, tai yra iki 600 kW galingumo. Ir jame stovi dabar pastatytas vienas variklis, statusi dar antras variklis. Ir toks džipas, ką mes su juo darom, tai iš tikrųjų bandom 18-26 tonos sunkvežimio galios pavarą. Išbandom, kad būtų galima kasdien važiuoti, eksploatuoti. Ir na, su pačiu dideliu sunkvežimiu labai sudėtinga ir nepatogu būtų tiesiog kasdieną važinėti. O su tokiu yra labai smagu. Galim pažiūrėti, po kapotu nelabai daug. Matom šiek tiek ir purvo, kadangi džipas yra eksploatuojamas iš tikrųjų kaip džipas. Viską per balas tikrai nepristabdom. Ir stovi 22 kW įkrovėjas, aukštos įtampos paskirstimo modulis. Na, gan labai panašiai kaip Altas autobusuose, tik tai 800 voltų pavara. 800 voltų privalumas, tai pirmas yra tai, kad įkrovimo greitis jau du kart didesnis prie tos pačios srovės. Taip pat didesnis ir variklio efektyvumas. Reikia mažesnių srovių palaikyti tam pačiam galingumui ir dvigubai didesnis ilgalaikis galingumas. Per įtampą kompensuojam srovę ir turim didelį ilgalaikį galingumą, ko reikia sunkio svorių transportui. Turi du akumuliatorių blokus, nuvažiuoja apie 220-250 km realiai. Na, jeigu bandysit lenktyniauti, su jo galima palenktyniauti, tai tas atstumas ženkliai nukris. Bet pati mašina, jinai sveria labai panašiai kaip sveria ir standartinė dyzelinė. Todėl veikia puikiai sportinė važiuoklė, yra akumuliatoriai montuoti per vidurį apačioje. Labai geras balansas, labai gerai laikos ant kelio. Ir tikrai labai smagus daily karas, sakyčiau. Variklis gale stovi, panašiai kaip Alto ten matosi. Dabartiniu metu vienas variklis sumontuotas. Viskas yra standartiškai, labai panaši sistema kaip Alto ir Androidas. Ir pakrovimo sistemą matom kiek kilometrų galima nuvažiuoti. Na, dabar čia paskutiniu metu buvo stabdoma. Visos aplikacijos yra. Galima net ir veizais jungti, kas labai padeda važiuojant šitą mašiną. Tai čia yra, realiai šitą centrinę konsolę yra jūsų, ar čia mūsų buvo? Yra. Mūsų yra, pritaikytas tik tai vat, paviršius į tą patį įdėtas ekranas. Viskas valdoma per ją, daugiau nieko aplinkui jūsų ne. Nu, čia matom, dar yra kitokia pavarų svirtis, irgi integruota visiškai taip, lyg būtų originali, tačiau čia yra tokia pat irgi kaip busikose, čia nuo
nuo Volkswageno įdėta, nes originali tai buvo tas stumdoma. Mūsų bendras tikslas tai tapti žinomu ir dideliu tiekėju OEM gamintojam, tai yra automobilių, autobusų, komercinių automobilių, galų gale ar tai būtų traktoriai, ar tai buldozeriai, viskas eina į elektrą. Ir mes norim pateikti sprendimus labai plačiai gamai tų produktų nuo 100 kW galios iki 600 kW. Kas iš esmės apima bet kokį žemę judantį transportą ar net ir gan nemažą laivą, sakykime. Ir taikom į tuos variklius, kur reikia didelio patikimumo, didelio ilgamžiškumo, tai būtent komercinį transportą, ar jis būtų žemės, ar jis būtų vandens, gal kažkada ir oro. Plečiatės, daug turite erdvės ar ne gamyboj, tai po kelių metų, koks jūsų yra tikslas, sakykime, po 2-3 metų, kokius kapesičius gaminti nu, ir kokią vietą užimti Europoj? Galbūt bendrai dar tokį kontekstą, kiek tokių gamintojų kaip jūs yra Europoj? Labai nedaug, sakykime, labai iš jūs vienetai turbūt tokių yra gamintojų, yra keletas tokių konsoliduotų didesnių, tiekėjų, yra gal daugiau gamintojų lengviesiam automobiliam, bet komerciniam iš tų pagrindinių tai labai daug kas veža komplektacijas iš Kinijos, variklius sistemas ir Europai gamina, turbūt tas pats ZF-as irgi gamina jisai Kinijoje labai daug. Nes Europoje iki šiol nebuvo tos tokios rinkos didelės. Šiai dienai vos keletas tūkstančių yra važiuojančių automobilių elektrinių virš 3,5 tonos. Europoje lyginant su Kinija, tokios dėlės rinkos nėra. Subsidijos paleidžiamos komerciniam transporto elektriniai ir autobusam dideliais mastais tik dabar. Tai todėl tikimės šios rinkos sprogimo. Ir norim būti Europoje, europietiškų gamintojų, kurie tiekia gamintojams tokiem kaip Altas ar didesniem. Kalbame tikrai su keliais dideliais autobusų gamintojais, kur taikysim naujas sistemas 800 voltų. Ir planas per 2-3 metus šitą gamyklą tikrai išaukti ir jau turim įsivaizdavimą, kaip mes būtent su Olinta Robotics galėtume gaminti ne 2-3 tūkstančius tokių sistemų, bet 10-20-30 tūkstančių sistemų per metus. Ai, robotizuojant visą tą automatizuotą. Tai vienareikšmiškai mes jau ir dabar su maža gamyba dar šiais metais planuojam robotizuoti baterijų surinkimo liniją ir variklių surinkimo liniją dalinai robotizuoti. Tai, kad pasiek būtent tuos 2000 jau. Ir robotizavimas jisai duoda ne tik tai greitį, jis duoda ir kokybę. Robotas padarys visą laiką vienodai gerai, na, jeigu blogai suprogramuosi, vienodai blogai, bet padarys vienodai. Žmogus visą laiką turi žmogaus klaidą. Ką čia matot už mūsų, tai yra mūsų sandėlis, visa gamyba, visos detalės, ką mes naudojam savo procesuose. Tai yra daug, kiekviena detalė yra, toj patalpo yra ištestuojama, pasižiūrim, ar tikrai gavom tą, ką reikia, ar tikrai atitinka mūsų kokybės standartus. Tai čia yra rotoriai, kuriuos mes naudojame savo varikliam, baterijų dėžės, aliuminės, jūs dar nedažytos, kitos paruoštos jau, kurios paruoštos gamybai. Bet čia tokia mūsų pati pradžia. Bet šiaip visa gamyba prasideda mūsų tenais antram aukštą, tai mes ten, aš manau, galim nueiti, nes čia nėra daug ko papasakot, tai einame virš. Tai vat, nuo čia prasideda mūsų visa, sakykime, mažųjų komponentų gamyba. Mes turim daug įvairių klientų, sakykime, tokie kaip Altas yra tikrai iš inžinerinės pusės labai stiprus, bet yra tokių, kurie turim tiesiog pardavėjus arba marketingistus, tai kurie net prašo mūsų sistemą sumontuoti iki kiekvieno nut and bolt, tai kiekvieno varžtelio, kiekvieną galim aukštos įtampos kabelius jiems padaryti, galim padaryti netgi aušinimą pagal mūsų standartus. Absoliučiai darom tokias sistemas, kad jie gavę sistemą, jie kaip Lego ją susimontuoja į savo kažkokį esamą automobilį, o yra, sakykime, tokie kaip Altas, kurie mes nusinčiam, sakykime, jie ten savo susidizainį yra savo laikiklius, turbūt savo aušinimą irgi. Taip, jie pagal savo gamybą viską prisitaikė jau. Tai va, tai turi daug ką tokių pritaikymų. Tai va, dabar einam tenais, čia yra mūsų. Mes sakėm, kad šiandien netrukdytų iki papietų. Kad pailginam pietus. Bet pats įdomumas būtų pažiūrėti, ką dirba.
parodysim. Apačioj, tai va čia viskas apačioj. Pačius karkasus Lietuvoje, jo, jo. Šiaip čia labai gerą klausimą, nežinau, iš kur kolega uždavė, ar pačius baterijus, sakykime, mes gaminam čia. Tai vienas, sakyčiau, šilinta motors tokių key selling pointų, tai tai, kad mes visą dizainą, visų variklių, inverterių ir baterijų darom čia Lietuvoje, pagal mūsų pačių realiai sukurtus dalykus. Tai mes pradėjome iš viso kada? 2012 turbūt su EVA dirbti pirmas, o pirmas komercinis pardavimas buvo, grinai, Vokietijoje UPS'ui, mūsų pradėjome nuo įkraunamų hybridų iš tikrųjų, ne nuo elektrinių. Tai UPS'ui Vokietijoje, tai va. Tai va čia matot mūsų, čia eiti negalima, bet čia yra, sakykime, ta ESD area. Kaip čia vadinas lietuviškai, aš padėk man. Aš anglų kalbą viską. Be specialių rūbų, kurie, nuo kurių nesikaupė antistatinis krūvis, negalim kitaip patekti. Čia viskas turi būti. Čia pagrindė visa mūsų elektronika yra šito vietoj surenkama. Tai vat, kai sakiau, kad net kai tiem klientam darom savo aukštos įtampos, netgi kabelius, tai čia yra viena iš tų vat, vietų, kur mūsų netgi kabeliai yra surinkiniai visos aukštos įtampos, nuo PDU iki baterijos, inverterio netgi... Tenais matom ant tos lentynos jau pagaminti gaminiai. Net pagamintas netgi įkrovimo rozetė, sakykime, irgi va čia vat, vietoj Kaune įkrovimo rozetė AC ir DC, kaip Ignas sakė, įkrovimams skirti kabeliai. Šitas agregatas stovi grinai po vietoj variklio. Mes kur variklį išimam visą mūsų EV sistemos elektroniką valdomą. Tai sakykime, visas šitas dizainas, ką čia matot, irgi yra padarytas mūsų. Yra pagamintas čia, surinktas ir pagrindė, tai vat čia net matau, dar kai ko trūksta, bet sakykime, tokius agregatus kaip Altas, va jie paprašo, šildytuvo salonui turim net turim ir kondicionierių, va čia galit pamatyti. Ir aišku, kondicionierių, tai jau perkam, mes jau tikrai nepatys negavinsim, bet taip pat yra trys pakrovėjai, tai čia kur Ignas sakė, tai yra AC pakrovėjai, jeigu matot, jos trys reiškia trijų fazių ir čia yra 22 kW stotelį skirtas AC įkrovimas. O pats DC įkrovimas, nežinau, Elvestai, padau neturim. Na, nėra čia. Tai stovi dar toks vienas mūsų, tas, kur sakiau, aukštos įtampos paskirstimo blokas, kuriame stovi grinai mūsų jau greito įkrovimo valdymo plokštė, irgi mūsų sukurta. Ir ta visa greitas įkrovimas vyksta per padau tiesiai į bateriją, nes tai yra DC. Baterijai krauti visą laiką reikia DC srovės. Tai ką... Šitie dalykai daro trys fazės, tai AC paverčia į DC ir paduoda tiesiai į bateriją. Bet kadangi jau stotelė yra didelė, sakym, kodėl DC stotelės yra didelės, nes šitie agregatai keitikliai iš AC į DC jau stovi pačioj stotelės pusėj, jie pasiema iš grido AC, viduje stotelės konvertuoja DC ir realiai paduoda tiesiai į bateriją. Tai va, tai jeigu tu krausi nuo 0 iki 100, tai tu turėsi, mes sakome, minimaliai mūsų, sakym, baterijos turi 2000 ciklų, kas yra užtenktina iki 450 tūkstančių kilometrų, kad būtų 80%, kad liktų 80%, sakykime, šitos talpos pradinės. Bet, sakykime, jeigu tu krausi bateriją, ten, sakykime, DC tarp 20-60% visą laiką, tai gali net ir daugiau užtekti. Jis turi darbų saugą, jis gali. Parodysim baterijų dėžę, kaip atrodo. Tai vat ką mes perkame intelį dalyką, čia kaip ir obvious, tai yra iš Kinijos tos modelius. Mes naudojame NC modelius, tai nickel, magnesium, cobalt modeliai, po 33% kiekvienoj baterijoje, kiekvieno. Tai vat čia irgi yra mūsų pačių dizainas, kol kas dar šitos baterijos nėra aušinamos skysčių, tai yra active cooling, jas turi tik passive cooling, bet mes šių metų trečią, ketvirtą, ketvirtį jau tą turėsim. Tai va čia matot va, mūsų tas plokštės, kur čia klausė kažkuris iš jūsų kolegų, ar yra su... Šildymo. Ne su šildymo, kaip bluetoothiškai, ar kaip BMS'as veikia, tai ne, tai viskas dar kol kas pas mus laidais. Bet va taip atrodo iš vidaus. Tai visas va čia yra, sakau, mūsų dizainų ir tai yra pagaminta Lietuvoje. Išskyrus modelis. Kažkas klausė, kad šiandien duvatys yra užklijuotas ant to pačios. Tenas čia. Jo, tenas paprastai. Aukštos įtama. O BMS'as jūsų? Mūsų visus. Bet mes dažniausiai tas modulis, jeigu kažkas blogai būna, jeigu jau ten ekstra atveju, tai mes dažniausiai, kadangi vežėjai pas jūs yra labai laiko remontas, labai greitas, tai mes greičiausiai keičiam iš karto. Mes siunčiam bateriją. Visą bateriją. Bet jūs per nuotolį matot, kuris, nu, sakykime, problema būtent. Galime matyti, taip mes matom įtampą viską. Matom ir temperatūras kiekvieno modulio. Įtampą. Ką čia mes matom, tai yra variklių surinkimas. Turim du skirtingus viniojimus, tai yra 110 V įtampų ir 90.
vienas variklis yra skirtas aukštas, kaip čia pasakyti, didesnis top speedas, bet mažesnis sukimo momentas, o kitas yra mažesnis sukimo momentas, bet didesnis sukimo momentas, bet mažesnis top speedas yra atvirkščiai. Tai reiškia, kad pavyzdžiui, jeigu žema grindis, tai jum mieste jum nereikės, sakykime, labai didelio greičio, tai mes dažniausiai naudojam tą variklį, kuris turi didesnį sukimo momentą. Bet greitų metu pareisim tik tais iki vieno viniojimo, kadangi mes keisim rotorių, ten matot yra aliuminis, mes greit turėsim varinį. Tai yra gan nauja technologija, šiaip pasaulis, sakykime, nedaug dar kas gamintų naudoja, tai mums užteks to vieno realiai varinio rotorių su vienu viniojimu ir greitam važiavimu ir aukštiem newtonam. Tai čia tai yra dar senos kartos ir sakykime variklis, tai nuo kokių 2.16, bet jis taip panašiai ir atrodo daugmaž nesikeičia, bet mes dabar prieinam prie visiškai naujo, kurį jau išsiuntėm į parodą. Tai dabar tiesiog aš neturim galimybės parodyti, bet mes viską atskirai gaunam, sakėjom, gaunam tą outer casingą, irgi mūsų dizaino, tuos end plate'us, viską outsourcinam, sakykim, viniojimą irgi darom Lietuvoj dabar, viniojimą irgi outsourcinam, bet greitų metu pirksim patį savo įrangą, sakykim, darom balansavimą, darom paskutinį testavimą, visas surinkimas, čia užpilimas, čia irgi vyksta, tai yra ta derva, realiai aušinimo, tai vadinama. Tai vat, tai sakykim, viskas irgi čia iš mūsų pusės, kartu ir merteriai, ir varikliai yra viskas čia daroma. Tas stendas skirtas mum išsitestuoti variklio naujus parametrus, tai turim 2 stabdančiuosius variklius, turim dinaminę apkrovą apačioje. Stendas skirtas iki 400 su viršum kilovatų galiai ir apie 2000 virš newtonų laiko. Tai va, turim pakankamai tikslią įrangą, kuri tiksliai gali matuoti variklio visus parametrus. Šiaip jeigu toks fun fact, tai čia yra galingiausias dino stendas turbūt Baltijos šalyse. Tai visą stendą nusipirkti nepavyko, tai sukonstravom patys. Užtruko ilgai, bet jau rezultatą turim. Viskas mūsų yra. Vintelį, ką įsigijom, tai tiksliai įranga, iš kurių ją naudoja didžioji dalis automotiv, net ir benzininių variklių testavimam. Tai geresnio gamintojo turbūt net nelabai žinom. Tai šitas daiktas jau yra nupirktas, nes jo sukur patiems tikrai neverta. Čia jau yra daiktas, kuris lentynui. Taip, bandomasis toj pusėje variklis yra. Tai yra, tu du stabdomėjai ir tada dinamika audas ir tada tu suki į priešingą pusę. Tad sukas vieną, tie du į kitą stabdą ir tada tu žinosi iš... Ir ant jo matuojam visus parametrus. Jeigu matote, ten esame susidūrėję su raudonu šiuo galvutė, tai ten turbūt ne ten brangiausia dalis šito dalyko? Sukimo momentas? Jo, sukimo momentas. Na, nėra brangiausia, bet brangus dalykas.